Mielosios ir gerbėmieji, džiaugiuosi ir sveikinu Jūs virtualiai apsilankius Valdovų rūmų muziejuje. Mūsų patyrę gidai palydės Jūs per nuolatinės ekspozicijas ir parodas. Tikiuosi, jog ateityje apsilankysite pas mus gyvai. Mano vardas Lirija, esu istorikė, dirbu muziejaus ekskursijų ir edukacijos skyriuje ir šiandien noriu Jūs pakviesti į vieno eksponato parodą, į vieno paveikslo parodą, kuri vyksta muziejaus atkurtų istorinių interjerų vienoje iš menių didžiojoje renesansinėje menėje. Prieš Jūsų akis paveikslas atvežtas iš Lvovo istorijos muziejaus. Paveikslas primenantis mums vieną iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos įvykių. 1611 metais Varšuvoje vykusiame Abiejų tautų Respublikos Seime ištikimybės priesaiką davė Maskvos caras Vasilijus Šuiskis. Jums turbūt gali kilti klausimas, kodėl Rusijos caras prisiekė Abiejų tautų Respublikos Seime Abiejų tautų Respublikos valdovai Žygimantui Vazai. Tam, kad galėtumėm atsakyti į šitą klausimą, iš tikrųjų reikia prisiminti ir tuometinę Rusijos istoriją. 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje Rusijoje padėtis komplikavosi, prasidėjo dinastinė krizė, kadangi baigėsi Riurikaičių dinastija. Caras keitė carą, į valdžią veržėsi apsišaukėliai ir avantiūristai ir šitoje Rusijos vidaus kovoje dėl valdžios dalyvavo ir Abiejų tautų Respublika, paremdama tiek Dimitrijaus I apsišaukėlio, tiek Dimitrijaus II apsišaukėlio misiją. Tarp šitų dviejų Dimitrijų 1606 metais Maskvos caru buvo išrinktas Vasilijus Šuiskis. Nepajėgdamas susitvarkyti su situacija šalies viduje, 1609 metais jis pasirašo sutartį su Švedija. Švedija tuometinis vienas iš aršiausių ir pikčiausių Abiejų tautų Respublikos priešų. Ir tai galutinai išprovokuoja Abiejų tautų Respubliką pradėti karo veiksmus prieš Rusiją. Karo veiksmai gana sėkmingi. 1611 metais Abiejų tautų Respublika, tiksliau Lietuvos didžioji kunigaikštystė, susigrąžina Smolenską. Smolensko žemė ilgą laiką buvo laikoma vartais į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Tais pačiais metais į Abiejų tautų Respublikos kariuomenės nelaisvę pakliūna ir Maskvos caras Vasilijus Šuiskis. 1612 metais beje maskvėnai išveja iš Kremliaus lietuvių ir lenkų įsibrovėlius ir tą dieną šiandieninė Maskva švenčia kaip savo valstybinę šventę. Taigi, šitame paveiksle būtent įamžintas skaudus Rusijai, bet ko gero pakankamai džiaugsmingas įvykis Abiejų tautų Respublikai. Paveikslo centre sėdintis Abiejų tautų Respublikos valdovas Žygimantas Vaza, greta jo karalaitis Žygimanto Vazos sūnus Vladislovas Vaza. Beje, maskvėnai buvo jį išsirinkę caru, tačiau jis nebuvo karūnuotas. Prieš valdovą ir jo sūnų stovi caras Vasilijus Šuiskis
su 2 broliais. Jie visi 3 buvo paimti į nelaisvę ir greičiausiai per Vilnių 1611 metų rudenį atvežti į Varšuvą, kaip minėjau, į Seimą, kur prisiekė abiejų tautų respublikos valdovui. Šitame paveiksle galima identifikuoti ir daugiau istorinių asmenybių. Paveikslo dešiniajame krašte abiejų tautų respublikos kariuomenės vadas Stanislavas Žulkevskis, etmonas, kurio vadovaujama kariuomenė būtent ir paėmė Šuiskį į nelaisvę. Čia istorikų spėjimu greta Šuiskių sėdintis vyras galėtų būti tapatinamas su Mikalojum Kristupu Radvila Našlaitėliu, tuo metu buvusiu Vilniaus vaivada. Kaipgi atsitiko, kad valdovų, Rusijos carų, patekusių į svetimos kariuomenės nelaisvę, neišpirko Rusiją? Patekimas į nelaisvę ir valdovų išpirkimas ano meto praktikoje nebuvo retas atvejis. Deja, Šuiskiai nebuvo išpirkti ir 1612 metais, būdami abiejų tautų respublikos nelaisvėje, paslaptingai žuvo. Ir turbūt ta jų žūtis iš esmės ir galėtų paaiškinti, kodėl Rusija neišpirko savo caro. Tai nebuvo visuotinai Rusijai priimtas caras ir labai galimas dalykas, istorikai spėja netgi tai, kad Šuiskių nužudymas 1612 metais buvo organizuotas ateinančios Romanovų dinastijos iniciatyva. Paveikslo autorius, žinomas 16 amžiaus antros pusės, 17 amžiaus pirmos pusės italų dailininkas Tomasas Dolabella, be šito siužeto paveikslo nutapęs dar ir kitą, Smolensko atgavimas 1611 metais. Ir abudu šitie Tomaso Dolabellos paveikslai puošia Varšuvos karališkos pilies vienos iš reprezentacinių salių lubų plafonus. Deja, 18 amžiaus pradžioje Tomaso Dolabellos tapyti paveikslai paslaptingai dingo. Koks jų likimas, deja, iš tikrųjų sunku pasakyti, kadangi yra keletas versijų. Yra sakoma, kad 1707 metais į Varšuvą atvykus Petrui I tie paveikslai rusų karių buvo galimai pavogti. Pagal kitą versiją 1716 metais to paties Petro I prašymų paveikslus jam galbūt padovanojęs Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Augustas Stiprusis. Kaip ten bebūtų, Dolabellos paveikslų likimas iki šiandien yra nežinomas. Ir tada natūraliai iškyla klausimas, tai o ką mes matom prieš savo akis? O matom iš tikrųjų to paties Maskvos caro Vasilijaus Šuiskio priesaikos 1611 metais paveikslo mažesnė versija. Arba pats Tomasas Dolabella, arba jo aplinkos dailininkai ar mokiniai nutapė mažesnį tokio pat siužeto paveikslą 1611 metais ir šitas paveikslas kabojo dabartinės Ukrainos teritorijoje netoli Lvovo esančioje Pidhircių pilyje. Kurį laiką tą pilį valdė ir lietuvių kilmės kunigaikščių Sanguškų giminė. Tiesa, Antro pasaulinio karo metais
Pidhircių versija irgi buvo dingusi ir kurį laiką apie ją nebuvo nieko girdėti, tačiau paskui buvo atrasta Lvovo istorijos muziejaus saugyklose. Tiesa, gana prastos būklės. Krokuvos muziejaus restauratoriams restauravus, kurį laiką paveikslas buvo eksponuotas Krokuvos pilyje, o dabar nuo 2019 metų rugpjūčio mėnesio iki 2021 metų rugpjūčio šitas paveikslas puošia mūsų didžiąją renesansinę menę, laukia lankytojų ir atšventus priesaikos, Maskvos caro priesaikos ir Smolensko atgavimo 610-asias metinės 2021 metais rugpjūčio mėnesį parodai pasibaigus paveikslas grįž į savo namus į Lvovo istorijos muziejų. Dėkoju, kad virtualiai apsilankėte muziejuje. Tikiuosi, kad patyrėte daug gražių įspūdžių. Tikimės, kad apsilankysite mūsų muziejuje gyvai, o šiuo metu sekite informaciją mūsų virtualioje erdvėje.